Sveiki visi, mielus nekramo kanale, ir mes vėl tęsiam pasimaiškšimą po mūsų maniakišką mišką siaubakišką. Va, kaip matot, mes vėl jachtui, ir čia, jeigu aš nerodžiau, tai čia va, pastoviai, kai padaro klaudą, kadangi žaidimas kaip ir nusimėta gaunasi, tai kuriuose vietose visi daiktai atsiranda kaip ir iš naujo. Taip, kad čia galit pastoviai pasiminėti, kai reikia virves 3. Nu va, šiandien mes pabandysim padaryti gan naudingų dalykų. Tai yra, mes rasim 2 labai naudingus daiktus. Pirmiausia, mes eisim pasimsim šio laikinį kirvį. O po to plauksim, tiksliau neplauksim, bėgsim pasimti mūsų plausto ir prie to pačio mes tenai paimsim arbalietą. Dabar pirmiausia mes nueisim pasimsim maisto, nes kaip jūs žinote, mūsų personažas pastovi pas mus nori valgyti ir jis pastovi alkanas pas mus. Taip, gerti jis kaip ir nenori. Va, kaip matot, čia vėl vandenuko prisirinko miškį. Taip, sėklų aš neturiu. Čia kailiukų pridžiauto, palaukite. Mes galim to, aš pažiūrėsiu, kokie čia pas mane kailiai yra. To aš susirinksiu, jeigu yra 3 triušiai. Ai, ne. Čia dražukulių 2 zūkį. Vienu žodžiu, reikia 3 zūkių kailių, kad galėtumėt pasidaryti tokius batus. A, bendrai, palauk. Paimkim tas zūkių kailius. 1 2. Nesupratau iš. Kas neėmė. Ai, čia drėžas. Kažką ne taip pažiūrėjo. Ai, mes tik 1 zūkį turim. Labai atsiprašau už suklaidinimą. Nu, vienu žodžiu, gerai, čia nesmė. Prisišaudysime su tų zūkį. Va, jeigu eiti pra šitos akmenis, va, kaip matot, nuo jachtas, jums maždaug va taip va reikia bėgti. Čia lapukų pasirinksim prie to pačio. Lazdų ir taip toliau. Dabar aš dar parodysiu, kur jums nereikia bėgti. Ai, mes negalim. Vat, jeigu jūs bėgsit tiesiai iš tavo pievą, tai pradžioj, van, matot, toks didžiulis akmuo vidury. Pradžioj ten neliskit, nes jums ten baigsis labai liūdnai. Opa, ai, tu zūkį, aš puikiai. Palaukit, aš man zūkį reikia šiaip. Mes pabandysim jį nušauti. Vienu žodžiu, tenai yra tokiais. To aš parodysiu, kaip atrodo, jeigu šitą nuotrauką jau radys, man atrodo radys. Vienu žodžiu, ten yra mutantas, jeigu ten lysti. Į tą, vat, prie akmens yra urvas. Ir va, va, toks va mutantas, va, ant 4 kojų. Tiksliau, jis ne ant 4 kojų, jis ant 8 kojų. Nu, ir jis ten. Ten dar su jo, ten dar tokia krūva mutantų, tokie kaip vaikai, tokie. Nu, vienu žodžiu, ten norėsit, pabandysit, įlysit. Žinokit, vaizdelis ten nerealus. Aš ten landžiau, pasižiūrėjau, kaip sakant, buvo labai įdomu. Bet mane, aišku, primušo. Taigi, o taip mums reikia va iki šito kaimo atbėgti. O, matot? Tai mes kai visada atėjom naktį. Kažkodėl tai. Gerai, tad negaiškim laiko. Kad neatbėgtų mutantai, čia po to galim bus atbėgti, kaip sakant,
susirinkti visokius daiktus, o tik tai tada zuikį dar nušausiu. Jeigu išės, aišku. Vais kaip tik. Bleba koksai. Sėdėk vietai. Ot. Ops, nušovėm. Ai, nenušoviau štai visą. O tu? Aš galvoju nušovėm. O dzūkis, a? Nu, gerai, apsėsimės be to dzūkio. Nes ateis naktys ir mus tikrai čia patvarkys šitie draugeliai. Vien žodžiu vanu, to kaimo ateina to čia. Čia yra ūros. Va, matot. Čia kai visi da visokie mėtasi. Ai, mištum. Šitam urve bus krūvo šitoj, atsiprašau. Krūvo dinamito ir kirvis. Tiesa, pradžioj čia mūsų lauks du draugeliai. Labai linksmi. Šiaip sako, kad kiek aš ten su draugais bendravau, kad atsėt, jeigu pagal dešinę pusę eit ir prie pat sienos praeidinėt, jie kaip ir nupuola. Bet aš kiek bandžiau, jie vis tiek mane visada užpuldavo. Taip, kad aš nerizikuosiu. Aš pabandysiu juos nukalti ir viskas. Opa, o iš tiesų nėra. Ir šiaip, jeigu šitam urve landžiate, ne, tai jūs galite išėjti, reiškiasi, į tą pagrindą. O, atbėga. Ei, come on. Bahūras, ateik čia. Kur tu? Nu, ateik. Man kaulų reikia. Ei. Vat gudrūtis koks jis pabėga. Oh shit. Блям. Oh shit. Nu, tablėčių turim, galim biškį palauk. Atsistatyt ir užmušti randu. Vot zarazus kokie. Tu ką, tas vienas prisikėlė tipo? Nu, blemba. Aišku, supratau. Kas? Ai, nu aišku. Vienu žodžiu, žinokit taip, kad jūsų personažas pradžioj yra labai slabnas. Nes aš, pavyzdžiui, kur filmuoju, reiškiasi rusiškai, ten pas mane personažas stipresnis. Ir jisai jos normaliai užmušu. Jums reikia vystyti personažą, nes kitaip tai jis pastovė gausi galvą ir kaip sakė. O tam, kad vystyti jį, tai reikia muštis iš šitais nevyspročiais, taip sakant. Kamuoliuką metam šalinkai visada. O, stebuklingi lageliai prasidėjo. Nu, čia kai visada viskas. Apsirankiam čia, vaistų susirinkam. Va, jis iš karto suėdė. Šiaip į tą urvą mes galim per čia nusileisti. To mes atstatysim gyvybės, aš jums parodysiu.
kitas, nu, kaip sakant, šiaip jeigu jūs tą urvą kaip pradinėt, jeigu jūs ten baudinėtumėt, tai jūs atėtumėt va čia va, šitą vietą. Tikrai reikia palaukti, kol gyvybės atstatys, kad mums negrįžinėti vėl ten per. Va, va čia va. Čia galima ateiti per tą urvą, reiškiasi. Ir čia tos. Čia aišku bus tuo psichu, bet jeigu čia landžyti, man atrodo, jis tik vienas būna. Va, matot, kokia čia žavinga vieta. Kaip čia gražu, kaip visada. Kraujai, kaulai ir taip toliau. Nu va, vienu žodžiu, va ten, va kažkur jisai ten bėgioja. Va, girdit? Tikiuosi, kad jis ten vienas. Nes gali būt, kad mane čia ir suvalgys. Зараза, ты побандик тебе присекал. Ну-ка, ты край будто мирес. Мясо до барпа дексим. Сакан. Юсил не пикет, ча не аж суговою. Ча, как сакан. Жидима Корея, что? Тичи ему сишлова, ну уж тема. Да я, ман каулы рекалинги, там, как уж галечу. Armorus pasidaryti. Kaip tai nebūtų baisų ir liūdna. To čia sudegs viskas. Mūsų mėlėjai kauliukai. To mes bent vieną dalį šarų pasidėlėsim. 2, 3, 4, 5, 6. Ir 3 kudrai. Ir pas mus liko 5 kaulai. Vienai daliai šarų reikia 6 kaulų. Taip mes ištengėtume. Nu čia, kaip matot. Čia kaip įsida, čia galim įdomumo dėlį reiškisi. Pažiūrėt, kas ten. Bet man atrodo, čia jeigu įlendi, tai vėl nuėn. Ai, ne. Čia kažkokia keista vieta ir man atrodo, tai jinai kaip užbaguota, nes kam lauži tas durys, nu, vien dėl šitos urvės. Ir čia va guli kažkokia nuotrauka. Gal anksčiau ją buvo galim paimti, ar kaip. Dabar matot, jos nei paimti negalim nieko. Va, guli ir viskas. O gal jeigu, ai, čia gal toks dalykas, jeigu kitur nerandė. Jachtus nuotraukos gal čia galima jas. Nu, kažkas jums žodžiu tokia. Taip, dabar susirintot reikia. Mums reikia eiti, man atrodo, čia. Taip. Mes atradom naują gyvūną, įdomu kokį. Nu, va čia vėl. Vietiniai, taip sakant, pošybos elementai. Ir čia matot kiek visko. Kągi, žinot, aš pagalvojau, mes padarysim. Ai, buvojantie pridurkai šiaip tai. Ir mes galim padaryti tokį dalyką, kad su jais nesimušti šiaip. Mes galim
kaip ir palaukit. Opa. Čia tai aš nebuvau šiaip. Įdomiai čia. Ai, čia iši batai kažkinat. Čia tipo šūrų šiaip. A ne? Kai matėt, jie ten, vat būtent, kad jie ten nubėga tolim. Ar čia kita vieta visa? Ne, čia visai kita vieta. Toj palaktumėm, biškis susirintot. Va, man. Ne, ne čia. Mums vienu žodžiu va čia va reikia. Va, mes dabar nusileisim ten, kur reikia. Ir kaip matote, jie mūsų nematė. Biškį vyko atsipušau. Čia leistis reikia ilgai šiaipti. Pas mane jau turbūt ten šanko dūmai rūksta. Ir mano personažas nori gerti. Labai nori gerti. Matot, kai šį darus kojas vėl. Visokis. Nu ir einam į čia va. Čia jau nieko nebus. Čia va yra. Vėl kažkokia nei tai stovykla, nei tai kas nesuprasi. Matot, čia kažkokias video kasėtis. Čia randam va dokumentą kažkokį tai. Taip pat randam dažus raudonus ir teptuką ir vat dar vienas dalykas, kurį aš nesuprantu, tai atsėt, kai randa tos dažus, jis išsimizuoja jis ir tipo raudonas pasidaro ir atsėt, jį mažiau pastebi tie mutantai. Kaip čia taip įdomu, tai aš nežinau. Pagal manęs kaip tik labiau matas. Nu, čia kai visada susirinkam viską. Čia va strėlės, čia vaistai, jeigu neturit. Po to teptuką rodžiu ir va, matot, kiek čia duminyta. Prisirinkat, po to aš šitų iš jau nebegaliu imti. Šitiegi čia vėl strėlės. Ir va, tai ko mes atėjom. Kyrius. Čia dar izoliacija. Virvė. Vėl tabletės. Nu, va, vienu žodžiu patys matėt. Koks čia urvas ir ką čia galima rasti. Nu, dabar grįžtam atgal. Šiaip pas tą kyrį skaitasi. Aš parodysiu. Va, toks eisi. Kaip matot, pas jį blokas labai didelis ir damage'as didelis, taip pažiūrėsiu. A, nu, aišku, katana žymiai blogesnė, taip, kad davaitė. Oi, atsipušau. Pasinkim, pabandykim skiriu ir pabaigim. Bet šiaip, kai aš kažkada čia bandžiau, tai jis kaip ir lėčiau su jo mušasi. A, ir dar vienas su kiriu yra geras dalykas, žiūrėkit, ką galim pasidaryti. Oi. Va. Privinioti reiškiasi ir galite jį padiginėti ir naudoti kaip fakel. Tai yra, jums nereikia jokių pagalių ten nešiotis. Mums kažką tai parašė, kad knygutė ten kažką tai pasižymėjo mūsų personažas. Nu, vienu žodžiu, išlipsim, pažiūrėsim. Jeigu išpūs, tai pabandysim praeiti pro tos, prasibrauti, kaip sekant, pro tos mobus. Nes jie kaip ir turėtų būti gerai primušti. Jei ką čia prie pat, aš tai jos girdžiu šiek. A, nu, jie gali būti, kad jie čia pripakė. Šiaip tai yra dar vienas labai linksmas būdas, reiškiasi.
aš aišku nelabai noriu su to būdu rizikuoti, bet daug dantį. Ką aš jį užrašiu? Tai ką, jų gyvūnų dalyko? Kaip čia suprasti? Žiūrėkit, mes užmušom jį. Užmušom. Gerai, sudeginkim tada ir šitą. Bet šiaip atsėti galima. Tai yra toks vienas būdas, tai yra, kai jūs mušat su pakelo, jūs padegat jos. Ir jie, nu, aš nežinau, atsėt, sudega ir automatiškai tuos kaulus gauna. Gerai. Ir kaip matėt, paskirvi, tu prasme, aš neparodžiu, bet, reiškisi, tai šį po to užsidėsiu. Vis kirvi reikia pasikeisti, kaip sakant. To. Dedamas, oi. Kuprinė, dedamas kirvi. Ir dedamas ketvirtuką. Vienu žodžiu. Va, pasiyra blokavimas. Tai yra, kai jie jūs muša, jūs žalos negauna. O katanoje neturi šito dalyko. Vat ko kirvis kaip ir geresnis gaunas. Taip, čia atrodo tik šiaip. Nu, kaip sakiau, čia galit palandžiot po tą urvą. Jeigu norit, tai galit, kaip sakant, ten. O čia kas įdomu. Pabandom čia įlysti. Pažiūrėti. Kur mes čia išlysim. Ai, čia mes. Bet žodžiu, mes šia gėtėjom, labai apsipriusiau. Ten vėl išėsim, bet žodžiu, jeigu listinai, tai išėtumėm tą urvą, kur pagrindinė bazė šitų maniakų. Gerai, einam lauk iš čia. Susirenkam skudrus visus. Tai šešiam pasiklydo visai. Ir va, dar vienas dalykas, aš nesuprantu, kam čia reikalinga, bet matėt, galima kažkodėl tai daužyti tos, reiškiasi, tos va, statulas. Na, statulas tu sakmenis, bet tu, nu, kai suskyla, tu akmenų paimti negalima, nežinau kodėl ir kam jie reikalingi. Taip, pas mūsų naktys, nu, bėgam į mūsų, taip sakant, čia naudingi grybai, musmirės. Bandom vežtis šito kaimo objektą. Nes naktis čia tikrai nėra ką veikti. Nu, ir mūsų žmogeliukas jau pavargys. Ir baisiausiai nori valgyti. Suteikim jam tokį malonumą. Jūs neprieš? Kaip tai čia tylu? Nieks neklikauja, nieks nieko nebando daryti. Gėlyčių galim prisirenkti. Nesuprantu, rodo, kad vietas nėra, a kodėl jisai šitų sėklų nerenka. O, zūkis. Zūki, e čia. Man zūkiai reikalingi.
бега звуки. Вот. Ну, герой тихо. Потащу, как пляда. О, матят, как не смат. Очень герой жулите. Что реки посимти. Jas reikalingas, kai reiškisi, kai jūs apsinuodit, pavyzdžiui, kai nuspraunat kraują, jums būna užkretimas, tai jums reikia va, tų alijaušių, tų va, žalių žalyčių, kur aš tik apaimė. Nu kągi, mes bėgam mūsų pakrantę. Dabar pabandysim nuplaukti jachtą. Užsiseivinsim, kaip sakant. Kad šitą. Ai, šiandien vieną dalyką neparodžiu. Toj palaukit. Žiūrėkit. Vat nežinau, kam čia, bet sakau, čia šito žaidimo kuriai, tai tikrai maniakai, žiūrėkit dabar. Va, mes galim ryklio galvą apsimti. Matot? Kam jie čia tokius dalykus daro? Aš niekad nesuprantu, bet gerai, mūsų žmogelis nori valgyti. Pažiūrim, gal mes galim pasėti kažką. Nieko negalim. Varom tada į jachtą. Pažiūrėsim, ką mums ir parašė knygų tiesiai. Palauksim ryto ir tada eisim arbalėtą. Arbalėtą rasti ten žymiai paprasčiau. Jeigu mes ant nieko neužsirausim, tai ten labai greitai viskas bus. Taip, bėgam čia. Gerai, mėgam. Užsisėjom. Ir plaukiam į krantą. Mes padarysim vieną gerą dalyką. Taip, mes dabar galim palaukti. Taip, mes galim pasidaryti tašę. Tokią specialią šitiem reiškisi. Kad, kaip čia paaiškia, rinkti uogas. Tam reikia dviejų kailiukų. Po to galim iš trijų zuikių kailiukų ir vienos ir vės pasidaryti strėlėm. Po to iš vieno kailiuko vienos ir vės akmenukam tokį maišelį. O dabar mes darysim su jumis. Taip, kiek mes čia. Mes darysim batus. Va. Matot? Šitie batai reiškisi. Jam, nu, sušildo jį ir prie to pačio įstiliau vaikštų. Ten lyg tai matosi, kaip jis eina. Su tais batys. Taip, pasimkim įsikės. Pakabinkim mūsų zūkį. Mesas daugiau jums negalim. Nu, ir bėgam.
kažkiek tai bėgam. Ai, atsiprašau, dar grįšiu atsigerti. Nes, kad be reikalo negert Coca-Cola's, nes atsėt, kaip čia kažkur aiškino, irgi forumuose, kad o jeigu jisai geria Coca-Cola, tai ten ir valgo, kaip pasakyti, nesveiką maistą tipo. Va, matot, kaip pas jums paaug. Visi šitas dalykas treniruojasi. Tai yra, jeigu jūs numušate su ginklu, tai kyla šitie parametrai jėga ir atletika. Tada jisai greičiau mušasi ir stipriau mušasi. Nu, daro didesnį damage, kaip sakau. Na, dabar mes bėgsim, pasimsim mūsų plaustą atgal. Tikiuosi, mūsų čia nieks neužpuls, nes čia labai dažnai valkėsi visa gauja šitų veikėjų ir čia gan sunku būna, reiškiasi. Dabar, va, matot tą medį, ne? Tai mes kitoje serijoje ten naisim. Vienu žodžiu, kai randa dinamitą, čia yra kai kur tokios vietos, kur galima išsprogdinti su dinamitu. Ir jeigu aš teisingai ten supratau, tai tose vietose yra senovinė pistoleto detalės. Ir viena iš tų detalių yra van, kur šitas va medis ten viršu, toks didelis. Jis išsiskiria, jis šiaip yra kartu ir kaip orientyras toksai, nes šitagi nuo jo aišku, kad netoli jachta, į kitą pusę netoli tas inkaras su šitu, su ta palapinė, kur podas. Gerai, dabar biškilę pailsi. Va, pažiūrėjau, žiūrėjau pagal žemėlapį. Va, matot, kur raudonas, tai čia mes. Va, ten inkaras. Va, dabar mes bėgam prie mūsų plausto. Kuris čia turi būti. Turėjo būti, kur mūsų plaustas. Ai, va. Oh, shit. Eik savo. Nenori šitai muštis. Oh. Ką, vandenį bėgioja? Ai, vieną tai galim žmušti. Pabandyti. Oh, shit. Jis ne vienas. Tada tiek to. Aš be jūsų vaikinė kaip nors draugijas apsėsiu. Ir galite ant pakrantą nelakstyti. Ir va, vienu žodžiu, dabar žiūrėkit. A, jie jau dingo kažkas. Čia, va, ta vieta, kur inkaras, mes apsisukam. Ir matot, va, ten yra sala. A, ne? Ei, mums reikia plaukti tą salą būti. Ten mes pasimsim vieną puslapį brėžinių slaptų. Plus arbaletą. Su strėlėm. Aš paprastai čia visą laiką atplaukiu naktį. Šį kartą mes atplauksim dieną. O čia dar vienas inkaras, žiūrėkite. Nu, čia matyt, iš šitą salą taip paplaukė daug, daug laivų, kažkokias jam nelaimės atsitikdavo. Ir va, matot, ten sudužęs laivas. Nu, teisingai, gerai, kelyt pradėti. Būtinai. Kaipgi be to. Kaipgi čia mūsų personažas nesušlaps ir nesušals. Kaipgi. Mes atplaukėm. Vien žodžiu, to aš jums parodysiu. Plauk. Čia kažkur strėlės turi būti. Va, arba lietus strėlės. Dabar, kaip atsimenat, mes praeitą seriją ten plaukiam po
tą urvą, kur šitasgi, kur akvalangą radom, tai mums labai išsinaudojo oras. Tai vat, kad papildyt orą, tai galima va, paimat balioną ir sinaudojo. Ir atsistato oras šio akvalangį. Nu ir va, dabar matot, čia laivas sudužis. Mums reikia va ten nuplaukti. Arba šiaip galima, taip pagal idėją, tai galima čia atplaukti su plaustu, neplaukti tą pačią salą. To aš parodysiu. Galit po vandeniu plaukti, galit viršui plaukti, čia kaip jums labiau patinka. Vienu žodžiu, va, atplaukė tarčiava. Ir čia būna ta vieta kaip ir pažymėta. Va. Jeigu atplauktumėt su plaustu, tai va, pamatytumėt vandenį. Va, matot? Tokį va rastą. Ir mums reikia va tenai va. Plaukiam čia. Ir va čia va skylė grindys. Mums reikia tenai. Ir neriam į urvą. Čia, kai visada, kaip sakiau, kažkodėl, kai lindi į urvą, čia pastovė būna tie lagai tokie ir panašus dalykai. Na, mūsų personažas jau sušalo. Mes jam to lauželį užkursim, kai išlipsim. Na, kad bereikalo oro nenaudoti, išlipam šiandens. Ir va, matot, čia. Lendam čia. Ir va, mūsų tikslas. Užsidedam šviesą. Jis, aišku, kai visada vargšas sušalės. Va, arbaletas strėlės. Va, puslapis šitų. Brėžinių. Čia dar turi būti strėlės kažkur. Ir va, mūsų arbalėtas. Ir čia kažkada labai įdomiai yra, va, matot, tokie kaip, nu, nurodymai, kad kaip ir čia kažkoks japonų kažkas, tai ar kiniečių. Mes matėt ir kataną radom ir taip toliau. Ir va, čia dar streliuoju. A, dabar pabandysim susikurti lauželį, nes mūsų personažas eilinį kartą sušalo. Va. Darom prie sienos, nes kai kuriuose vietose kažkodėl tai būna toks dalykas, kad jis nenori tų laužų kurti, o kodėl neaišku. Na, dabar sušilsim ir galėsim iškisi. Iš čia išplaukti, grįšim į mūsų jachtą ir, manau, šiandienos serija jums pilnai užteks nuotykių. Va, dar, kad jam šilčiau būtų. Nu va, sakai. O brėžiniai, tai va, ką mes radom. Mes dabar galim pasistatyti, pasidaryti karstą, pasistatyti tokį didžiulį kryžą ir pasistatyti bažnyčią. Nu, sekančią dalį mes dar galėsim į vieną vietą nueiti, kur irgi yra tų slaptų brėžinių. Aš parodysiu. Bet ten jau bus toks gan baisus dalykas. Ten bus deltaplano brėžiniai, kurios dėja reikia daryti iš žmogaus dalių. Tai va. Va, tokie va čia, taip sakant, nuotykiai šitam. Šitam žaidime.
Taip, grįžtam prie mūsų plausto. Ir su jo grįžtam į mūsų stovyklą. Mūsų personažas vėl vargšas sušlapęs. Ar jam labai šalta atsit. Tikiuosi, kai išlipsim šiandiens, o jis nebeverks, kad jam šalta. Nes tas šalimas jo, tai biški ir nervina. Šiaip. Biški lyt pradeda jam šaltą, biški vandenį lipo jam šaltą. Nu, toksai, vieni žodžiu, labai, labai jau tas herojus toks patyžęs toks. Gerai, žiūrėtų nebereikia. Einam plausti. Ir plaukiam šį. Nu, čia vėl vežių krūvos plaukia. Ir šiaip čia plaukiant galima sutikti ryklių. Plaukiančių. Jų mušt aš nebandžiau. Tiksliau, bandžiau. Ten, kur kai žaidžiau, taip sau, bet jie labai ten greitai sudoroja mane. Taip, kad nusprendžiau daugiau nerizikuoti. Nu, bandom plaukti iki mūsų, taip sakant, stovyklos. Biški duokiam jam pavalgyti, gal jis greičiau plauks. Oi. Seriukas, seriukas. Nu va, suvalgyti. Bandom plaukti. Gal jam biški šilčiau, kai pavalgyti. Mūsų atsargos vandens pasipildys. Bet kaip matot, tie batai tai... Ai, palauk, gal jam batus reikia uždėti. Šiaip tie batai kaip ir turi mūsų. Aš nesuprantu, kad jis jis apsimovės ar ne. Jie kaip ir turi jį sušildyti, bet kaip tai žiūrime labai. Aš čia sušylę nuo jų. Nuplauksim jachtą, pažiūrėsim vieną dalyką. Iš ten biškį dar jums paaiškinsiu apie šarvus kaip ir. Įsisėjusim, išplauksim į krantą. Ten šitagi. Ten susikupai, va, matot, lyt nustoja ir jam jau nebešalka. Biški kaip ten nesivairuojama. A ne? Nu va. Viskas, lypam čia. Kągi, laužo vadinas kurt nereikia. O, palauk. Šoviniai. Mes radom šitogi senovinio to pištalieto šovinius. Kągi, užsisėvimam.
Na ir manau, jums nebuvo nuobodu. Šiandienos nuotykė jums patiko. Ačiū, kad ateinat, ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad pasirašot prenumeratas. Su jumis buvo Nekromas, mes buvom žaidime The Forest. Iki kitų susitikimų, kitose serijose. Iki.